Žinau, dabar matau 79 laida. 4 kartai per savaitę. Ir šiandien būtent man jau norisi, kad tas 100 laidų pasibaigtų. Ačiū už jūsų pliusus, labas vakaras visiems, su jumis Evgenijus. Tai yra laida apie santykius, 23 apie santykius, bet bendrų skaičių 79. Ir aš supratau, kad aš jau artėjau matyti prie to finalo, aš jau noriu užbaigti. Taigi, supratau, gerai girdisi, matosi, viskas ok. Todėl, žinokit, šiandien nėra temos. Ir iš tikrųjų, kuo aš galiu būti naudingas jums, draugai? Parašykit man. Kaip aš galiu jums padėti? Kuo jums trūksta? Ką jūs norite suprasti? Žinot, kodėl aš tokį klausimą užduodu? Nes iš tikrųjų, visi mano mokymai, o šiai laida, šis eteris nėra mokymai, mano visi mokymai pagrįsti tom, kad jūs išmoktumėt mokintis. Mano mokymai sukurti taip, kad negaut raktą, negaut kažkokį tai kodą, ar išmokti greit pasiekti tikslą, ne, truplyšti, arba ten parduoti bet ką, ar taip toliau, arba kaip suvilioti bet kokią moterį, arba ten kaip sugulinti bet kokį vyrą. Ne, išmokina mąstyti, išmokina vairuoti jūsų gyvenime jūs pačius. Tai yra kaip vairuotojų pažymėjimo, kaip jūs gaunat, tai jūs negalit laimėti lenktynių, tapti čempionu, bet jūs mokat vairuoti. Ir nuo jūsų priklauso, kiek jūs lavinsite tuos sugebėjimus, bet jūs mokat vairuoti. Tai yra, jūs mokat vairuoti ir jūs suprantamai galit lavinti tuos sugebėjimus. Tai liečia ir skaitymą, rašymą, pinigų uždirbimą, santykių kokybę taip pat. Bet mokymų apie santykius niekas neduoda. Mus mokina skaičiuoti, skaityti, rašyti, nežinau, Excel'io, Word'o, lentelės, taip toliau, pildyti ir taip toliau, ne? Vairuoti taip pat, gal jeigu einat sportą, plaukti, pavyzdžiui, plaukimo gali išmokinti, futbolo, krepšinio, bet vat santykių. Ir keista, kad ne, tenka kurti, tai daryti, bet dabar vis daugiau atsiranda. Tokių mokymų yra tai smagu, bet svarbiausia, kad atkreipki dėmesį, ką aš atkreipiu dėmesį, nes aš nenoriu mokintis nuolatos. Man gyvenimas taip ir pasibaigs. Aš noriu išmokti, aš noriu suprasti. Aš noriu žinoti, kaip aš galiu ką pakeisti, kaip aš galiu įtakoti, kodėl vyksta. Tai yra tas. Ja? Ir suprantu, kad aš niekada nežinau visko. Ir kiek aš nebežinočiau, to negana. Štai toks santykis pas mane su pačiu savimi. Todėl šiandien laida skirta jums. Visiškai be temų į klausimus atsakinėsiu, kurie susiję su tema. Santykiai. Santykiai su savimi, santykiai su viskom. Ne tik vyras, moteris, vaikai. Ok. Taip. Nu, čia paprastas klausimas, jis galbūt, nu, kodėl ne, santykius irgi taip pat. Simonas klausė. Sveikas, Evgenijau, aš kaip visada su klausimu, esu vadybininkas, dirbu tiesioginiuose pardavimuose ir siūlau telekomunikacijos paslaugas. Bet jie pasitaiko tokių žmonių, kurie sugalvoja paskambinti esamiems tiekėjams ir taip nusimuš savo kainą. Tai yra, nu, sakykime, lyg per galvą. Čia yra problema, jeigu taip mes, aš viską kalbėsiu per santykių prizmę. Tai yra, nesugebi sukurti gerą santykio su klientu. Tiesiog reikia galvoti, kodėl, kaip jam pateikti, kaip jam duoti daugiau negu ten. Tai yra, jūs galite skambinti tiesiog į tiekėjų, bet jis nemylės jūs taip kaip aš. Aš įsirašysiu savo knygutę, aš sveikinsiu jūs su kalėdom, šventėm, vaikų gimtadienius žinosiu, taip toliau. Tai yra rūpinsiu jumis. Nes aš kaip susiduriu su to, kas vyksta Lietuvoje, nemyli mūsų draugai, nemyli. Nesirūpina, nemyli, neprimena, nepaskambina, neparašo. Yra kompanijos, taip yra, bet labai mažai ir praktiškai mažai kas tai daro. Todėl vienintelis būdas tai yra tas sukurti tokį santykį, kad žmogus sakytų ne. Aš galbūt pasižadėjau, aš galbūt labai gerai sutariau su Simonu, jo, kad jisai puikus žmogus, mes gerai sutarėm, man geriau pas jį ir taip toliau. Ir taip pat, kaip aš daugybę kartų, nu, iš esmės visada viską pardavinėjom, čia nereikia sakyti, kad aš dirbu pardavimuose, jūs visi dirbat pardavimuose, ir ką jūs nebedarytumėt, jūs duodat žmonėm. Tai yra faktas. Nėra to, tai vis tiek pardavinėja. Buhalteris sakys, aš neužsiimu pardavimus, kaip tu pardavinėji savo laiko, savo sugebėjimus, tos įgūdžius skaičiuoti, ja, ir taip toliau,
už pinigus. Koks skirtumas? Mano, čia toks tiesioginė pardavimai. Mes visą laiką pardavinėjom save, nereikia to bijoti. Tai toks gyvenimas, nes parduoti, nuo žodžio duoti, tai todėl kurti tos santykius. Pavyzdžiui, kaip aš darydavau, kai man tekdavo siūlyti paslaugą arba prekį, kurį konkurentas turi tą pačią kainą, arba gal net pigiau, aš visada sukeldavo vertę. Sakytų, taip, tu gali pirkti ir įsigyti pas juos, bet aš darysiu tą, tave mylėsiu, tave rūpinsiu, toliau. Gali pabandyti mane. Pas mane ten geresnė kokybė, taip darau. Be abejo, tai neturi būti melas, tai turi būti realu, jis turi ieškoti, nes supraskit, kad yra ir visur galima rasti minusų, visur galima rasti pliusų. Svarbiausio dalyko nedarykit klaidos, kuri jums duos trumpalaikį rezultatą, tai yra šmeiškita. Kompanija, įmonė, žmonės, kad jie blogi, tai yra žeminti į kitus, kad iškels save. Trumpalaikį atkarpui tai yra, nu, veikia, tai galima padaryti. Jo, iškišti produktą, parduoti ir taip toliau, galima taip padaryti. Bet ilgalaikiai, nu, ilgoje distancijoje tai nebeveikia. Todėl, kad jūs nerasite niekada, kas nori iškišti, parduoti ir ten apšmeišti ir jisai nuėjo toli. Nu, nėra tokių pavyzdžių. Todėl būkit budrus ties tokių santykių. Ok. Kristina rašo, trūksta man gairių gyvenime, jaučiuosi pasimetus. Kristina, gal reikia palsėti? Gal reikia prisikaupti energijos, gal reikia nustoti laidas mano žiūrėti, gal reikia nustoti, nežinau, žiūrėti YouTube'ą, išeiti, išsijungti, neskaityti knygų, nežinau, nežiūrėti televizorius, išvažiuoti 2 savaitėm į kaimą ir paklausyti, kaip ošia miškas. Tiesiog balansą, kompensuoti, nes kartais mes irgi per daug galim, atrodo sportas, jo, sveikata, bet galima gauti trūkį, ne? Darbas yra gerai, bet galima ir taip toliau, taip toliau. Todėl reikia balanso. O mes gyvendami įtampo, neįleisdami į savo gyvenimą tokio, sakykime, tokio laisvo oro, šviežio oro, mes tikimės to įtampo, tam skubėjime, tam nuolatiniai tokiam, ne, sakykime, užimtume. Dar daug. Jau nebebetimpi. Dar gairių duoto, Kristina. Dar gairių duoto. Tai ar negana informacijos, kiek aš pas tave matau pastovi, kad žiūriu mane, aš aišku dėl to džiaugiuosi, bet kartais reikia ir palsėti. Suprantu, aš irgi nemoku ir nemėgstu ilsėtis, ne, ir tai yra irgi problema, tai aš mokinuosi ilsėtis ir tai sunkiai gaunasi, bet pavyksta, pavyksta. Lina rašo, Evgenijų, dėka jūsų seminarų, jaučiu, kad mokinuosi gyventi, bet neegzistuoti. Gyvenimas pulsuoja prasmingai. Ir taip toliau, ačiū. Ačiū, Lina, už ačiū. Visiškai teisingai, nes jūs turite didelę jėgą pripažinti. Žinokit, žmonės iš esmės pasirenka būti maži. Ir aš visada sakau, kam ateiti reikia pas mane mokintis arba klausyti tą patį video, kad tik tai tie, kurie nori daug. Daug. Kurie turi didelį jėgą, yra gopšus, aliai, ne? Yra nori daug, nepasitenki, nenori mažai. Tik tokiem žmonėm. Bet tai nereiškia, kad jūs gausit vėlgi tą raktą ir per ten 3 mokymų valandas, jūs viską suprasite ir pas jūs iškart bus daug. Ne, daug turėti, tai yra toli eiti. Ir aš dažnai nežinau, kodėl, nes aš nemotyvuoju žmonių, o aš tiesiog kalbu ir žmonės sako, vau, jėga, aš irgi taip noriu, man smagu, tikrai man tai patiktų. Bet patikimas nereiškia, kad tai yra žmonių norma. Ir aš pastebiu, kaip aš kalbu, žmonės linksi galvą ir po to jie nieko nedaro. Be abejo, jie randa pasiteisinimų, visi kalti įskyrus juos pačius, bet jie linksi galvą mano. Aš esu toks kvailys, aš tikiu žmonėmis, nes aš pasirinku, tai man taip daug lengviau gyventi, tikėti visais, tai žada paprašiau, negu turinėti. Ir aš galvoju, jeigu žmogus linksi, nu kaip jis gali nenorėti. Užsidirbdavau, būt laimingu, švaria sąmonė, ne, vat pavyzdžiui, taip atrodo, kad tai yra visi nori. Bet kad pasiekti tam tikrą lygį, kad matyti perspektyvą 30-50 metų, kad vat, iš kur daryti daug, gauti daug. Reikia daug duoti, daryti. O žmonės linksi galvą, sako taip, bet pasiduoda labai greit. Metai, 1,5 ir jie nebedaro nieko. Kiti net sugeba grįžti ten, kur buvo praktiškai. Nežinau, ar tai įmanoma, bet nu, jiem taip atrodo. Aš manau, kad vis tiek tu pasikeitėjai, bet sugeba. Talentas. Talentas. Šia atvirkštinis talentas, žinot. Nu, talentas blogai gyventi irgi reikalingas. Talentas visur ieškoti kaltų irgi reikalingas. Nu, sakykime, ne? Tai yra sugebėti reikia. Jo, tai va todėl
Todėl ta gyvenimo prasmė, tas atviras protas, jis ne visiems naudingas. Aš kažkada galvoju, kad mes, nusakykime, visi lygus ir ten, nežinau, visi galim tą patį, taip, bet ne šiandien. Taip, bet ne šiandien. Gal ne šiame gyvenime. Ir tai iš dalies mane nuliūdino, kai aš suvokiau, aš taip senai tai supratau. Iš dalies nuramino, nes aš suprantu, kad nu, kartais tu negali pakeisti žmonių, arba kartais tu negali padaryti jos, nežinau, tokiais net kurie patys šneka, kad nori. Nes nu, jie nėra pasiruošę. Bet žinot, aš nepasiduodu ir man pakankamai sudėtinga. Ir čia taip pat aš vedu tas laidas, aš nepasiduodu. Kodėl? Man, nu, iš esmės, nu, galigi to nedaryti. Ir todėl smagu, kai jūs atrandat prasmę, atrandat, kad pradedat gyventi, atrandat tą tokį, sakykime, to gyvenimo sudėtingumą. Matėme, kiek jūs blogai visko darėt, mes visi darėm, nesąmonė, ne. An kiek daug visko reikės dar padaryti, įvalytis, keistis, aukinėti, mokintis, lavinti, an kiek jūs daug norite, jums baisu net nuo tų norų. Ypatingai baisu, kai jūs pamatot žmonės, kurie iš tikrųjų tokie kaip jūs, galbūt iš to pačio miesto rajono ir kaip aš koks norėjau, rodau kelią, kur aš buvau, kaip ten prieš 4 metus, mano pirmoji pamokoje buvo 6 žmonės ir tai net tie žmonės sakė, kad jūs vieno pradaryk tiesinius mokymus, nes mums trūksta tų žinių ir palaikymo. Ir aš sakiau, nu, negali būti, kad kažkas nori tai, ką žinau, kam tai, brandat, todėl ir kaip gali pasiekti, ten neturi 3 tūkstančių žmonių praeit kursus turėti, 20 tūkstančių jūsų mielų draugų, kurie gauna mano laiškus, turėti 100 tūkstančių peržiūrų YouTube kanale ir taip toliau. Tai yra vis tik tai, galbūt yra kažkokia tai nauda iš to, ką darau. Aš suprantu, kad aš kalbu tikrai sudėtingom tėmom, aš dabar toks santykis su savimi jums kalbu, teks išklausyti galbūt, nežinau, bet čia mane užvedė Lina, jo, apie tą tokią prasmę gyvenimo, tą neegzistuoti gyvenimą. Ir vis tik tai, manau, kad mes atėjome čia, aš vat vakar tokiai labai fainai moteriai, kad pasakojau, jinai vat ateis iš mokyklo, irgi iš mokyklos kursą, tiesa, aš jums šiandien pasiūlysiu, kad nors tokio gero. Nes tai, kai aš kalbu per laidas, aš ten duodu per 48 valandas. Suprantu, kad čia linksma. Ateini, įsijungi, arbatą geri, arbatėlė. Ir viskas smagu, bet žinot, nu, reikia mokintis. Jeigu norit suprasti, ką aš suprantu, aš pasakau turbūt tik tai nedidę dalį. Ir aš supratau, kad mes, nu, tokie, sakykime, gyvenam. Aš tą pavyzdį labai gerai radau pas tos žmonės, kurie labai turtingi ir galvoju, kodėl pradėjo daryti tos fondus, filantropiją užsiimti ir taip toliau. Tiesiog kažkokia apgavystė, ar čia nori išpirkalti, kad daug turi. Ir aš per tą analizę, be aišku, bendravimą, komunikaciją, aš pažįstu tikrai nemažai žmonių ir turiu galimybę pakomunikuoti, suprasti jūs, pamatyti, ar tai būti, bendrauti. Supratau, kad vis tik tai mes atėjom iš pradžių čia, kaip tas vaikas, ne? Mums padeda, nu, vaikui, paaugliui, vaikui, vaikam padeda šeima integruotis į šį pasaulį. Toliau paskui jis pradeda rinkti žinias. Ir jis renka pakankamai ilgai. Kiekvienam įvairių laiko užtrunka, tarkim, nu, jis pildosi, aš vadinu, tai bando prisipildyti. Tai yra patirtis, skaudžias, malonės, nemalonės, nesvarbu, jis pildosi. Žinios, informacija, tai yra mokinas, jis pildosi. Kiti nesimokina, nu, ir jie taip ir numerė žmogus ir po 3 minučių niekas net neprisimena, kad toks buvo. Bet kiti, aš tikiuosi, tai jūs irgi taip pat, atpildote, sėdite čia, žiūrit, mokinate, slavinat, nesakot, kad viską žinot, nesijaukėt, nekritikuojat, tiesiog ima tai, kas jums naudinga. Ir kai jūs prisipildysit, jūs norėsite atiduoti. Tai yra mūsų neišvenginybė. Kai tu pilnas, iš tavęs pradeda trykšti. Ir jūs tai jaučiate, jeigu kas vyresnio amžiaus, tarkim, jūs suprantat, kad vat, jeigu, aišku, jūs pas mane mokinat, klausot, tai toliau jūs sakot, nu, nerealiai, tai viskas su manim gerai. Aš praėjau daug, aš pripažinau, užsivaliau ir dabar aš noriu, sakykime, dalintis, atiduoti. Nu, atiduoti vien, kad sakyti, aš noriu atiduoti, irgi ne taip paprasta reikia. Tai darbas sunkus, bet iš esmės toksai. Tai vat mes mokinamės, pildumės, paskui mes atiduodam. Nes kitaip, tai ką, visą gyvenimą mokintis ir tik savo, ir aš toks super protingas, bet niekam nereikalingas. Tokia nesąmonė, ne? Ir taip pat, jeigu aš einu ir dirbu ir bandau padaryti kažką, bet nesuprantu, dėl ko gyvenu, ką aš įveikiu, ką aš moku. Kam aš atėjau ir taip toliau. Iš vienos geros, gera frazė yra iš knygos. Nežinau, kas tai knyga, bet kai supratau iš knygos, tai yra, aš atėjau prie stalo, į mane pakėlė akis ir klausė, su kokiu tikslu gimėjai? Draugai,
Užduodu dabar jums klausimą. Rimtą, kurį užduodu savo dažnai. Su kokiu tikslu gimėt? Su kokiu tikslu jūs gimėt? Atsakykit savo. Iš kokio atsakymo? Iš kart neteis, iš kart nebus, bet... Taigi, okei, važiuom toliau. Taip, Ilona valo stabdžius iš savęs, šaunu. Vilmantas užduoda klausimą tokį gerą. Kai žmogus nežino, kuo užsiimti gyvenime, kas tai yra? Nes be svajonės nebus tikslų. Gerai. Nu, metodika ir aš pasakau, kas yra talentas, kas yra tikslai, kaip jos statyti, kas yra svajonės, kuo skiriasi. Trumpai pasakysiu, svajonė tai yra tai, kad tu svajoji, bet neįsivaizduoji, kaip pasiekti. Ir turit visi turėti ją. Jinai gali keistis, jinai gali transformuotis, aš irgi tokių turiu, kur man atrodo kosmosas. Bet kai aš pradėjau rašyti tikslus, tai yra užsirašinėti, ir kai atkasu juos po poros metų, aš tiesiog kartais juokiuosi balsu, koks aš buvau kvailas ir kaip man atrodo, tai yra nerealiai daug ir taip toliau. Aš tiesiog žvengiu, nes galvoju, nu tai kaip galim būti tokių kvailių. Bet taigi, jeigu aš nebūčiau to užsirašęs pamatęs, nu žinot, sakykime, tokia motivacija. Taigi, svajonė tai yra, ką jūs neįsivaizduot, kaip pasiekti. Nu nežinau, užsidirbt milijardą. Nu, pavyzdžiui, ne, aš taip iš vyro pozicijos kalbu. Nu kai, kokiu būdu? Pasiseks, investuosi $5 į kriptovaliutą, palauksi 10 metų ir nekainuos milijardas. Nu, jo, galimas variantas, bet tai yra toks. Tai dėl svajonė tokia, jinai turi turėti, jinai tokia motyvuoja, norisi, nežinau, nesvarbu, nusipirkt nuo savo salą, ar ten dar kažką, nežinau, pastatyti 1000 mokyklų po pasaulyje. Tai kuo būna ta svajonė? Toliau yra tikslas. Tikslas. Jis yra toks, sakykime, aiškus, kas tai yra. Nu, tarkim, nežinau, nusipirkt naują automobilį ten pavasarį. Nu, tai yra kaip ir akivaizdu, automobiliai yra, jos nusipirkt galima ir jeigu net jūs maždaug galite apskaičiuoti, kas tai yra. Todėl svajonė, jinai tokia daugiau galbūt kaip švyturys jūroj. O tikslas tai, ko jūs norit pasiekti. Tuomet, todėl, Vilmantai, dabar tiesiai klausimą. Jūs tikrai žinot, ko norit ir jūs žinote, ką norit veikti. Bet jūs negalit patikėti tom, kad tai įmanoma. O aš galiu tiesiog per 5 minutes suspardyti smegenis pačio ir parodyti, kad tai yra įmanoma. Kelią nubrėžti per 5 minutes. Kad tai yra įmanoma. Bet kokia tai, ką jūs nesivaizduojat, kaip lengva suprask iš vari sąmonė. Bet ką jūs įsivaizduojat, aš galiu per 5 minutes nubrėžti kelią. Kad tai yra realu. Yra daugybė šimtų algoritmų, technikų, kaip pasiekti jūsų tikslą. Ir visi jūs turit svajonių tikslų. Visi iki vieno, aš nesutikęs, tik tai yra užsiblokavę. Aš nieko nenoriu, nu, aš klausiu, ar norėtum gyventi name? Ne, o būte su terasa? Nu gal, bet mažas, bet didelė terasa. O gal nieko tvarkyti nereikia. Ir aš per tos klausimus galiu davesti ir jūs suprasit, kiek jūs daug norite ir jums pasidarys baisu. Todėl pripažinti savo, ko tu nori, tai pirmas žingsnis. Po to jau tu dirbi su baimėm, nepasitikėjimu, kad tu tai gali, tai negali būti, taigi aš bla, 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 bla. Todėl visi turit, pripažinkit savo. Man irgi taip pat sudėtinga. Aš atskridau į Milaną ketvirtadienį, ne, praeitą. Ir aš užsirašinėjau savo tikslus į notes, ne, į ten telefoną, ne, užsirašinėjau. Ir man tai, ką aš užsirašiau, man 60% nesuvokiama protų, kaip tai gali būti. Nu tiesiog, vat kokiu būdu, aš galiu dasigalvoti, bet tai yra realiai, bet aš žinau, kad tai veikia. Faktas, kad aš nežiūrėsiu dabar 16 kartų į tą telefoną, o dieve, nu čia tiesiog taip, nu, aš susirašiau, žinau, kad tai įsigyvendina. Yra įvairių metodų, kaip daryti, iš kabinėti, nežinau, nuotraukas, eiti, tai pasąmonė nueina ir mes ieškome sprendimą. Nu, čia jau technika gali susirasti pilno ten to kursų ir taip toliau galit pasieškoti. Čia jūsų asmeninė užduotis jau. Bet iš esmės jūs tą turi daryti, čia tokie baziniai dalykai. Todėl pripažinti savo svajonę, savo tikslus, ieškokit savo metodų, kad jeigu aš gaučiau valdžią, pavyzdžiui, arba jeigu aš gaučiau 10 milijonų, ką aš daryčiau, arba jeigu aš ten, nežinau, gyvenčiau Amerikoje, arba aš, nu, suprantat, duokit savo, sukurkite savo, išvizualizuokite savo, išsvajokite savo tokias sąlygas, tokias aplinkybės, kurių dėka jūs galėtumėt nu, kažką apie save suprasti. Nu, tarkim, ne testas, o turiu milijardą, ką aš darysiu? Pragersiu, nupirksiu jachtą, pastatysiu 1000 mokyklų, investuosiu į fondą. Nu, tiesiog jūs analizuokit save savo tos visus dalykus, taip jūs ugdote save kaip asmenybę. Tai suvokimą apie save. Gaučiau valdžią, būčiau prezidentų šalies, ką daryčiau?
Sušaudyčiau blogiečius, ne, pasadinčiau į kalėjimą, nu, ar nieko nedaryčiau, ar vaikščiočiau iš didus ir nežinau, skambinčiau ten klasiokam, kurie skriaudė ir sakytų, aha, nu, suprantat, ieškokit savo tų sąlygų, čia pradžiai. Kitaip teks patirti tas sąlygas realiam gyvenime, o tai patikėkit, nepatiks jums. O, čia geras, aha, geras neringos klausimas. Mindaugas Šerna, jo. Kaip nusprendė, kad gali pasakoti apie santykius? Nu, matyt, mane mato nesenai. Tavo patirtis teigiama, ar tu sukūri gerus harmoningus santykius, ar kaip tik nepavyko to padaryti. Nu, klausimas kaip naujokų, iš tikrųjų, mano Mindaugas turbūt, jo. Mindaugai, yra YouTube'as pilnas, ten aš pasakoju, kur galima įjungti mano YouTube'ą, aš nežinau, kiek ten yra, nu, aš įrašęs ten virš 3000 video, nežinau, kiek jų yra atidarytų, bet manau, koks tūkstantis. Ir, nu, turminiai prieinamų visiem. Ir jeigu įdomu iš tikrųjų sužinoti, tu eini lengvų kelių dabar, ką aš pasakysiu, bet aš nerekomenduoju tą daryti. Pasakysiu, aš šiandien kaip tik o žmogui sakiau. Tai yra, nu, buvo tokia situacija, ir kur aš labai nustebau, kai mane pradeda klausyti, Evgenijau, ar tu sąžiningas? Ar tu tutingas, ar tu kažką, ir aš niekada nesakau tokius klausimus, man klausiu, ko tu nesakai, sakau, bet aš nesuprantu, tai ką jūs patikės, jeigu aš pasakysiu, ir žmonės sako, nu jo, pasakau, tai jūs idiotai, kaip idiotai, nu tai jums dabar sako, ir jūs tikite, tai jūs eikit patikrinti, nu, aišku, metrikacijos centrą, ar tim kur, nežinau, kur, ar aš vedęs, ar ten kažką, ar turiu 15 vaikų, čia toks, nereikia būti šnipų, ne, nu, gali būti, man nesvarbu, jo, bet, nu, eikite į YouTube'ą. Pažiūrėkit mano istoriją, ką aš pasakau, aš sąžiningai pasakau, kaip, dėl ko, kas. Ir jūs sudarysit tokią realesnį savo nuomonę, negu aš dabar pasakysiu. Pas mane santykė, vo, aš vertas, o, aš pasakau, nes aš čia gavau apdovanojimą ir medalį. Na, toks, nu, ką ir ką, tom patikėti. Aš iš vis niekom netikiu iš vienos pusės. Ir tuo pačiu aš tikiu visais absoliučiai. Man sako, va taip yra gerai, bet aš nebėgsiu daryti. Aš sakau, gerai, okei. Okei, okay, kai aš sakau, galima apgauti mane 100 eurų, aš galiu duoti, bet 1000 neduosiu. Tai yra geriau, kad tave, ja, pabandysi iš tas tos, tai tas pastarčia. Todėl galiu pakartoti klausimas užduotas. Klausimų atsakymų sesija, ja, tokia. Aš nenusprendžiau kalbėti apie santykius mėdaugų. Aš manau, kad aš labai spardžiusi rašyti pirmus video. Paskui aš labai spardžiuosiu sukurti iš mokyklą kursą. Ir aš visą laiką priešinusiu. Kodėl? Nes pirmas dalykas, aš tikiu, kad mes turim visi praeiti savo kelią. Antras dalykas, aš sakau, kad aš tokį atsakymą patikiu visada. Bet mūsų Lietuvos rinkoje mokymai, santykių, tema, tokie prastai, jų tiek nėra, jie tokie neadekvatus, jie tokie prasti, kad nepadeda, kad aš, kai dar nebuvau nevedęs, turėjau kalbėti tą temą. Ir aš sakau, žmonės, negi tai prasta Lietuvos mokymų rinkoje, mokymų plotmėjai, kad jūs ateinat pas mane vyrą, vienišą vyrą, kuris nevedės. Ir aš jūs padedu. Ir aš jūs padedu ir jūs susitvarkot. Nu, gal ir įsiskiriat, bet bent jūs aiškinat, kad tikrai nenorit įganot tas jėgos. Ir sakau, okei, paleidžiu tą žmogų, pats nukuriu naujus santykius. Įvairių situacijų. Tai sakau, negi tai prasta. Ir jeigu kas nors vestų, arba jūs man neuždavinėtate klausimus, jeigu jūs pas mane nesimokintumėt, tai aš ne idiotasgi, ašgi nevešiu santykių, vieną sėdžiu čia, jūsų nėra, ir aš čia dabar toks protingas. Jūs sprendžiat, ar tai, ką aš kalbu, jums reikalinga. Tai visada buvo ir bus. Jūs ir aš sprendžiu tai, ką aš matau pasaulyje. Tai va todėl. Ar sukūriau laimingus? Nu, be abejo, todėl aš vėlai vedžiau, nes aš nebuvau valdomas tų tarakonų programų, kad o, tai čia jau tau kiek metų ir taip toliau. Aš žinojau, ko aš noriu. Aš turėjau jėgos tai atlaikyti. Aš manau, kad vyras turi suprasti, kur jis eina atrasti savo kelią, tada jis gali duoti užnugarį gerą šeimai savo. Taip pat sunku surasti tą žmogų, kuris masto kaip tu, kuris nori to pačio, turi vieną tikslą. Toliau tai ilga kelias paieškų. Galima skubėti, galima sakyti, jau man laikas ir toliau, nu, tai kelias į niekur. Nes mes tai darom ne dėl to, kad norim, o dėl to, kad reikia. Dabar ar aš ten laimingas, nu, tai faktas, kitaip negali būti, kas mane pažįsta, žino, aš nedarysiu nei vieno dalyko, kurį nenori daryti, nei vieno, kurį nenori daryti. Nei vieno.
Ir nedarysiu to, kas man nesuteikia džiaugsmo ir laimės. Viskas. Tai nereiškia, kad man viskas tik tai juokeliai, jo, sunkus darbas, bemiegės naktis ir taip toliau. Bet aš tą noriu. Bet yra daugybė dalykų. Aš žinau, kad aš galėčiau būti dar didesnį 10 kartų rezultatą turėti. Bet aš nenoriu to. Ir aš nekankinu savęs dėl to. Todėl, ar aš gyvensiu ilgai ir laimingai, Mindaugai ir visi, nežinau. Sužinosit gal, jeigu aš dar mokinsiu ten po 5-10 metų, aš nežinau. Bet nu, sužinosit gal, nežinau. Gal diskirsiu, mes apie tai atvirai šnekam. Ir tai labai palengvina. Gerai. Neringa užduoda klausimą. Savo laidoje esat minėjęs, kad greitai pasiliksi bendrausiu kokiais 5 žmonėmis. Todėl, kad... Nu, čia labai ilgai reikia pasakoti, žinokit, labai reikia. Labai. Nežinau, kaip atsakyti, logiškai, ezoteriškai, kaip, nes labai sunku suprasti. Suprantat, kai tu moki kur sistemas, kai tu supranti, kai veikia mūsų sociumas, kai veikia mūsų visuomenė, civilizacija, politinė sistema, finansinė sistema, tau nereikia 1000 žmonių, kad kažką pasiekti, kažkur nueiti. Tu tai gali daryti per 1, 2, 3 žmonės, kurie daro tai per 15 žmonių, tai 15 per 100, 100 per 1000 ir toliau. Tai yra toks, sakė, piramidinė hierarchinė valdžia, sakykime, ne? Reiškia, aš galiu rinktis, bendrauti tik tai su topais, jo, su geriausiais. Taip pat yra daug galimybių finansiškai gerai gyventi, nekomunikuojant su 1000 klientų arba 1000 darbuotojų žmonių. Yra tokių galimybių. Vieniems patinka būti minioje, tarkim, MLM'o, jo, vat, sistemoje, ne, ten patinka seminarai, konferencijos ir taip toliau. Jiems patinka tai, pasukasi 100 žmonių kasdieną ir taip toliau. Tai yra kaifas, jūs turite nuspręsti, kas jums. Bet ta, man daugiau priimtinas, vat, tas, tie gyvenimai kaip Buffett'o, Gates'o ar dar, jie turi tą aplinką artimą, su ko komunikuoja, bendrauja, priminėja globalius rimtus sprendimus, kurie įtakoja ir mus, nu, mane su jumis, jo, ir mus įtakoja. Man daugiau patinka toks principas, kad mano tas žodis arba man tas veiksmas, man tas sprendimas darytų įtaką daug didesnė negu paprastytų štiplė palai. Todėl čia mano tokia pasmenybės augimas, branda, mano tokie tikslai, mano vizija, mano svajonė, mano noras. Kodėl? Nes aš turiu šeimą, aš turiu aplinką artimą, aš noriu skirti jai laiką, aš noriu aukti irgi tenai. Ir jeigu aš turėsiu 100 draugų, kaip sakant, tai todėl... Tokia vizija yra, iš tikrųjų aš panašiai gal ir bendrauju. 5 žmonės maždaug ir dabar jau, bet... Taigi, Mindaugas dar klausė, ar naudoju savo praktiką NLP? NLP turbūt. Nenaudoju ir kitiem rekomenduoju. Nes aš nenoriu, kad jūs darytumėt, ką aš noriu. Aš nenoriu, kad jūs nupirktumėt iš manęs tą, ką aš noriu. Bet aš nedarau tokių dalykų, nes... Nu, čia sudėtinga pasakyti, nes tai bus tik mano žodžiai. Sakau, tikrinkit, kaip aš gyvenu, ką aš darau, kiek aš dalinuosiu, kiek aš duodu, kiek aš įduodu, kiek aš dovanoju ir taip toliau. Šiandien irgi sakau, padovanosiu, jeigu bus gerų klausimų, padovanosiu knygą su mano parašu ir gausit paštu. Ir visi, kas įsigys, pasiūlysiu jums už 10 minučių gerą pasiūlymą ateiti iš mokyklą, nes dabar pas laikas ateiti. Įvyko keletą pamokų, tai aš visą tai, ką kalbu. Taigi, Tomas klausia, kaip nebijoti kurti savo verslą? Tomai, reikia žinoti. Kaip nebijoti vairuoti automobilį? Išmokti vairuoti. Logiškai, logiškai. Suprantu, kad skamba paprastai. Žinau, ką galvoju iš karto. O, nu tai reikia mokintis. Aš vakar sakiau, nu tai kaip mes tikimės, jeigu mes, nu sakiau, apie kriptovaliutas kalbėjau, ne, vakar ar užvakar, sakau, kaip mes kokie mes naivus. Mes galvojam, o, tuo investuosiu, paklausysiu keletą mokymų 5 valandų ir investuosiu kriptovaliutas ir uždirbsiu 10 kartų daugiau. Bet jeigu mes visą gyvenimą bandom užsidėti pinigų ir jų neturi 1 milijoną bent jau, tai kuriuo mes tikime, kad per 3 valandas paklausę seminarą mes investuosime ir užsidirbsim. Taigi, nelogiška. Taip pat čia, teisingai, Tomai, kad bijai kurt verslą, nes jis išlūks. Nes kai tu žinosi, kaip jis kūrimas, tu nebejosi. Nebūtinai jisai, nu, auks tikrai, nebūtinai, bet bus bent jau ten 80-90 tikimybė, kad jisai išgyvens, jis išdirbs, gal ne tik kaip tu tikėjasi, ne tiek daug, bet jisai nemirs. Todėl reikia žinių, kaip tai daryti, todėl sukūriu versus ABC kursą. Bazinė informacija, kaip, kai jūs tą praeinat, čia kaip automobilį vairuoti.
Ar aš jūs mokinu ten pardavinėti? Nemokinu, aš pasakau principus. Pardavinėti yra pilna mokymą, eikit tik kur norite. Jo? Pas mane bazė, pamatas, mano patirtis. Tai yra kosminė, jūs negalite patikėti, kokia yra patirtis. Tai yra neįmanoma tą patikėti, kad žmogus gali tiek matyti. Čia ne šiaip savo kur nors navažiavai, kažką padarėjai, sukūrė versliuką, vedi mokymą. Mano, tas sakau, skaičiavau kažkada, kiek aš dariau, 300. 300 įvairių verslų. Nuo 17 metų. Nu, vat, man kiam 3 bus šį mėnesį. Prendat? Ir aš tą atiduodu jums, nes aš mokinu jums. Todėl, Tomai, teisingai, kad bijai, Tomas Vaivada, drąsus klausimas, nes tai yra pripažinti vyrui, kad aš bijau, tai yra wow, kaip ir ten vyrai neverkia, bla bla, tai yra silpni, pripažinti, no, kad bijau. Būti be baimių, tarp kitko, labai baisu, rimtai, nes aš nežinau, ko aš bijau. Buvo laikas, prieš kokius 3 metus, aš radau baimę pas save, kad aš bijau savęs nerealizuoti. Buvo radęs. Bet aš nebijau, aš nesuprantu tų visų ten tų pasišokinėjimų su parašiutu, važinėjimu 300 km greičiu. Tiesiog aš nesuprantu, ką aš turiu išjausti. Prenat, aš nejaučiu tos tokios vat, baimės dėl kažko tai net. Ir dėl to man labai sudėtinga, bet nu, matyt vis tik tai tas baimės neturėjimas, jisai eina kartu kal su sąmoningumu ir aš nedarau nesąmonę. Nors aišku ten. Ir lakstydavau ir taip toliau, ir ko nerekomenduoju daryti niekam, nes... Zygmuno Freudo knyga kažkokia, tai psichoanalizė įvadas. Aš Freudo gal kažką vartė skaitės, man daugiau gal Nietzsche patiko, tėvas žmogiška, pernelyg žmogiška. Daugiau man patinka galbūt taip pusiau skaityti, pusiau vartyti tų senovės filosofų, ne, ten Seneka, Platonas, Aristotelis ir taip toliau, visi va tie. Senesni kažkaip. Ir žinot, kas aš įsitikinau, skaitydamas ten 300-500 metų senumo knygos, traktatus, raštus, nieko nepasikeitė. Žmogiškoji prigimtis tokia pati. Tokia pati. Tomai, taip, nu aš atsakiau, kad pilna planų, bet bijai daryti verslą. Labai gerai, kad bijai, nes kai jau nebijosi, reiškia žinosi kaip. Todėl ieškok žinių, ieškok partnerių, ieškok žmonių, kurie tai daro. Kurie praėjo, tai kurie gali tau pagrysti, kas bus po ko, ir jų prognozės išsipildo. Vat kas svarbiausia. Neieško greitai uždirbti 500 eurų, ką dažniausia daro, dėl ko aš labai, man būna gaila, aš tempiu į viršų, į didelį lygį, kad apie 5 metų pas tave būtų uždarbis didelis. Bet žmonės dažniausia, ai, man dabar 1000. Taip ir lieka ten. Taip, okei. Laimonas klausė, ką manai apie praktiką viskam sakyti taip. Aš tą naudoju praktiką, naudoju ir naudosiu ir reikiuosi dar ilgai gyvenime. Kas tai yra, jeigu kas nežino. Tai yra, nu, jums skambina draugas, sako, noriu tik pakalbėti apie verslą. Jūs nesakote, oi, nežinau, aš neturiu laiko. Sakote, okei, susitinkat, panalizuojat, pagalvojat. Ir galbūt po savaitės paskui sakot, nu, aš apmašiau, bet ne. Tai va čia yra viskas, viskam sakyti taip. Aš sakau taip viskam. Viskam. Jo, Kristina stengiasi gyventi pagal savo dievišką planą, tokį gyvenimo planą, kiti vadina tai programa, bet jeigu tai programa, tada mes viską darom kaip robotai, aš manau vis tik tai mes galim. Galiu dabar paspausti, išjungti tą ir laidą, ir viskas, ir nesisveikinti, ir ką, nu tai, kad aš esu laisvas. O, kai mane sako, vakar žadėjai būti su treningu, aš sakau, kada nors pravesti su treningu, tai kelioniai kokiai būsi ir... Gerai, toliau. Ernestas klausė, sveiki, norėjau paklausti, jei mano ir mano antrosios pusės tikslai nėra tokie patys, tai didelė kliūtis gyventi kartu. Koks stiprus klausimas. Gerai. Vėlgi pasakosiu iš esmės, palaukite draugai. Pirmas dalykas, reikia suprasti apie vyrišką, moterišką prigimtį. Ernestai, ateik iš mokyklą, žiūrėkite, aš jums duosiu dabar tokį dalyką vėl, kurį man patiko. Ir iki rytojus 12 valandos aš duodu jums tokį super akciją, atrakciją. Dabar mokymai iš mokyklo kainuoja 400 eurus, 399, 3 mėnesiai, 24 pamokos. Viską, ką aš dabar jūs pasakoju, nu, galima sakyti, paimti iš tenai, bet aš ten sukūriau, aš tai padariau. Ir aš jums paimu kažkokią tenkas
nu, kaip metodiškai, techniškai išdėstyti, aš dabar kalbu, nu, taip apskritai, plačiau, taip toliau, ten aš laikausi tų gairių, tų temų. Tas temus, modulius, įmeskit komandą mano, tegul paskaito. Nu, visi žiūrovai, paskaitykite tos modulius, pažiūrėkite, netingėkite, kiek ten yra daug sudėta. Ir aš ten pasakoju tą išsamiai, todėl aš jums duodu tokį dalyką. Atveskit draugą ir jūs mokėsite tik pusę kainos. Reiškia, jeigu du žmonės ateina, jūs vietoj 800 mokat 600. Naudokitės, jau vyksta, dabar jau galite prisijungti. Galite iš bet kokio pasaulio taško, galite pakartoti žiūrėjimą laidos. Jeigu vakare negalite 9 vakaro ateit prisijungti, pasižiūrėti, galite pažiūrėti tai trečiadienį, kitą dieną ir taip toliau. Viskas labai aukštam lygiai ir viskas labai fainai. Aš pats taip norėčiau mokintis, bet dėja, nu, tokiu pobūdžiu nelabai kas padaro, tenka gaudyti žinias, va taip, per laidą, per kažkur tai dar, kažkokį tai YouTube'o, knygoje dėlioti, dėlioti, kad susidėliotų mozaiką. Gerai, ar nestai? Pirmiausia, vyras ir moteris esam skirtingi ir mes negalim būti, nu, nebent ar nestai pas tave antrą pusę vyras, tada aš nežinau, bet aš kalbėsiu apie tą tokią, nu, standartinę šeimą, kuri, tokia, man jokio skirtumo iš jų, kas su kuo jūs ten gyvenat, bet aš kalbu visada iš tos konceptus, va irgi reikia pasakyti. Nu, aš, man šeima normaliai tai yra vyras, moteris. Nu, vyras ir moteris, tikri tokie, žinau, pagal kūną ir pagal energiją, ne? Vidinį tą. Todėl, iš to konteksto, kad mes skiriamės. Reiškia, mūsų prigimtis, mūsų psichika, jo, mūsų tas viskas skiriasi, ne tik kūnas. Reiškia, mes iš principo negalim būti vienodė. Todėl čia galite nusiraminti visi, viskas gerai su jumis, jūs skiriatės. Aleluja. Bet dabar klausimas, ką mes duoti viens kitam? Tam, kad kompensuoti tos trūkumus, papildyti tos kažkokius gerumus vienas kito. Suprantat? Net gamtoje nesukurta, ne, pas moterį išdubimai, ten pas vyrą atsikišimai, tai irgi kompensacija. Todėl bandymo surasti toks kaip aš, nu tada reikia gyventi man su vyru, arba ten mano žmonai su moterim, kad tokį patį. Turiu tas toks tokį traukį, tai turiu tai bredas, traukia tas, kai kompensuoja, papildo. Tai reiškia, reikia čia nusiraminti, kad jūs skirtingi, viskas ok. Toliau. Jeigu skirtingi, tai jūs iš esmės nelabai galite turėti, nu, sakykime, ne, vienodai mąstyti, vienodai suprasti, negalite. Bet jūs galite turėti vienodą tikslą. Vienodą tikslą. Kas yra vienodas tikslas? Tai yra, kaip jūs gyvensit, kur jūs eisit, kaip jūs spręsit problemas, kaip jūs džiaugsitės. Jo, tas toks gyvenimo požiūris, kaip sako paprastai. Nu, pas mus toks pat gyvenimo požiūris. Jo, mes abu ten, tarkim, nevalgom mėsos, mes ten, nežinau, ten rūkom cigaretės, mes ten keliaujam į Indoneziją. Nu, vat, pas mus tokie tikslai bendri, bet viens kitą mes papildom, nes, pavyzdžiui, vyras uždirba pinigus, o moteris jos puikiai leidžia. Kompensacija, kaip pavyzdys, ne? Arba moteris rūpinasi ten, nežinau, būtimis vaikais, jo, o vyras verslu. Nu, kaip pavyzdys, tai vat čia toks dalykas. Čia aš apie tai kalbėjau, pažiūrėkite, man atrodo, už praeitą, ar praeitą, ar už praeitą laidą, aš kalbėjau apie tai, tai parašiau, man atrodo, ten vadinasi, be apie santykius kaip yra. Aš ten taip aštriai kalbėjau, tai vat pažiūrėkite. Todėl, ar nes tai nėra jokių problemų apie tai, kad jis skiriasi. Bet klausimas taip, jeigu tarkim, tu nori augti progresuoti, o jinai nori sėdėti kaime ir auginti bulves. Tai, nu, tai nėra apie ką kalbėti, suprantat? Jūs turit eiti norėti ten pat, nueiti. Tai vat čia tas tikslas globaliai. O kad jai patinka, nežinau, sultis ar tavo arbatą, tai koks skirtumas? Jis neturi būti dviniai, jis neturi būti tokie, žinot, kaip ten, klonai. Jis ne klonai. Kodėl? Nes mes ir esame viens duoti viens kitam, kas sušvenėti. Vyras, jeigu bus tik bendrausiu vyras, jis tampa toks tiesmukis, nelankstus, toks, nusiot, hamas, grubus, gyvulys. Moteris, jeigu bendrauja vien su mergaitėm, jo, tai jis tampa tokia neadekvatyšiam materialiam tokiam, nu, pasauliu, kuris iš tikrųjų sudėtingas pakankamai, ne? Ir va, todėl reikia moteris su vyru labai puikiai balansuoja. Todėl toks vat atsakymas, nežinau, ar jis padėjo ar nes, tai bet siūlau pažiūrėti iš tos pusės. Taip, Kamilė klausė, kokia jūsų nuomonė apie šiuolaikinį šeimą santykius? Ai, nežinau, aš kaip tik ką sakiau, kad vat tie filosofai, ar tas pas Nyčė, ar kur parašyta, kad prigimtis tas žiūriu kažkaip išlieka. Tai, kad mes, nežinau, mano nuomonė gerai, nes man... Man patinka moteris, sakykime, nes tai, nesakykime, nu, bet
Nu, aš bandau dabar suvokti, ar man gali kas nors nepatikti šiuolaikiškai, aš šiuolaikiškai, kad moteris realizuoja save, kad ten uždirba pinigus, kad jinai gali kurti, turėti verslą, ten kažkokį darbą. Ne, man patinka, tai man veža, man įdomu. Aišku, jeigu mano versas 10 kart didesnis, 30, 50, 100 kart didesnis už moters, tai mano vyriškas ego nuo to nenukenčia, nuo to, kad jinai turi ir uždirba, ne, ten 30 kart mažiau už mane, tai viskas ok. Čia aš kalbu apie vėlgi idealę, mano manimu, kaip man yra vat gerai. Todėl čia klausimas dar yra ego, bet iš esmės man tai visiškai netrukdo. Todėl man kiti būna, oi, tai čia moteris, vat savarankiškos, čia tokio šeima neverta. Nu, yra vairių žmonių. Jo, įvairių žmonių, kas yra šiuolaikiškas, jinai ten šiuolaikiškai, ten versly, veržly, ten dominuoja, toj visose sferose užims vyro vietą, nu tai jau ką vyrai, skista. Jo, tai teikia taip, jeigu taip. Nežinau, kokią mano vietą užims moteris, nežinau, kokią, kas užim gali. Nu, nėra konkurencijos, jeigu tu žinai, kad tu nori, žinai, kur eini. Todėl man jokia, man realybė. Žinot, aš bandau pasakyti, ar gera mano nuomonė apie šiuolaikiškus santykius? Nu, gera. Ar bloga nuomonė? Nu, yra ar blogų dalykų. Taip, mes atitolom nuo prigimties, mes atitolom nuo tos vidinės laimės, nuo to suvokimo, kas mes esame. Mes tapom vartotojais, mes tapom blakstyti, mes prisivirinkam tų kreditų, mes vaikomės kažkokių tikrai kvailų dalykų, kurie iš esmės mums nesuteikia vidinės laimės, o laimės nėra išoriai. Nei televizorius, nei telefonas, nei automobilis tavo vidų nesusikeiši, tu laimingas nebūsi. Bet jie taip pat būtiniai ir irgi suteikia emociją. Ir todėl galima daug minusų rasti, daug pliusų. Dabar ar geriau būtų, aš nenorėčiau gyventi 100 metų atgal, ten arkliukas, nėra interneto, aš nenorėčiau. Kai kažkas pasakytų, va, moteris, namie sėdė, vaikus prižiūri, smagu, aš va ten, o dabar ten maniškė ten dominuoja, nu kaip pavyzdys. Nu, o tai, bet tu norėtum grįžti į ten tą kaimą, arti tas su to plūgu ir taip toliau. Manau, kad ne. Todėl yra visur labai platus klausimas, Kamilė, ir čia, žinai, toks atsakymų nėra. Koks klausimas, toks atsakymas platus. Taigi, kad striginėje, nežinau, kodėl čia pas jūs, žinokit, paskui matot Facebook'as viskas gerai, todėl čia kažkaip tai nežinau kodėl. Vieniem puikiai, kitiem, vieniem sakė, jungi per telefoną ir gerai rodo mane, nes striginėje, kitiem ir per kompiuterį gerai rodo, todėl čia nežinau, ar naujinkit kažką pas save. O, gerai. Krasauskas Kipras gerą klausimą uždavė, bet nu gerai, čia santykis tiek to. Čia santykis. Nes santykis yra ir versle. Bet kaip minėjote, dirbant ir bendraujant su penkiais, sakykim, žmonėmis, kaip užtikrinti aukštą kokybę? Nu, ko nes labai suprantu bendravimą ar ko veiklos. Iš verslo pusės bendraujant tik su topu, tai yra su aukščiausia ta grandimi, nežinant, kas vyksta apačioje, po jais gali įvykti vidinių konfliktų, kurie gali paveikti produktą serviso kokybę. Aš ne, ir sako, nemanote? Manau, bet ir ne. Tai va čia ir yra tas, aš ką pasakau verslo ABC, koks sėkimybė, ir aš iš tikrųjų vakar sakiau apie tai, kad jūs turite išeiti tą akcininkų lygį, kai jūs matote skaičius, kaip sugeba valdyti kompanijas tik per skaičius, jeigu iš vis nebendraut gali su žmonėmis. Nesvarbu, yra skyriai, yra žmonės, yra vadovai, ir tu žiūri, tas skyrius mažėja procentai. Tu žinai, kas atsakingas, tu iš jo ir klausi. Jisai žino, kas jam atsakingas su skaičius, iš jo klausia, tai yra teisinga hierarchija versle sudaryta. Ta reikia suprasti. Problema pas daugumo verslininkų, jo, tai, kad jie kišasi į visus darbinius procesus, reiškia, jie niekada neužims savo pozicijos ir netliks savo pozicijos, kaip vadas direktorius, jis kišasi į pardavimus, į kokybę, kontroliuoja, puslapį žiūri, jis visur kišasi. Jis nesupranta, kad jis, nu, jis nemoka sutvarkyti tos vat, hierarchijos teisingos, tos struktūros. Kas už ką, dėl ko ir kodėl ir kas bus, kai nepadarys. Nu, žiūrėkite, idealus verslas toksai, kuris veikia pats. Ką reiškia? Jis pats save motyvuoja. Jis pats save baudžia, jis pats save kontroliuoja ir klaidas taiso pats. Jeigu kažkokie pardavimai, kažkokios skyriaus arba gamybos detalių, ar ten cechas ar taip toliau, krenta, kas už tai atsakingas? Tarkim, pamainos arba padalinio filialo vadovas. Kas būna, jeigu krenta, kas numatyta reglamentai, kas numatyta pasijai sutartyje arba susitarimas? Tai jis mažina atlyginimą. Jeigu jie mažina atlyginimą, jis nesugeba ras sprendimų, ką daro HR'as, tai yra personalo vadovai, ieško kitą žmogų į jo vietą. Jūs nesikiša tai nieko, nes viskas yra sudaryta.
Bet aš pasakoju, ko neturi net didžiausias multimilijoninės kompanijos Lietuvoje, kurias aš žinau ir dirbęs, ir mokinės, ir pažįstu savininkų. Jie neturi tokios hierarchijos. O aš žinau tai, kad turi. Suprantat? Todėl va čia yra esminis dalykas. Aš atsakiau klausimą, va ką reikia tvarkyti. Tai va čia toksai. Tai tikrai galima. Labai neįdomu. Nu, žinos, yra tokių žmonių, kuriam patinka tai. Bet. Jurgita klausia, kaip pritraukti pozityvius priešingus lyties žmonės, žinančius, ko nori iš gyvenimo ir su dideliais siekiais. Santykiuose mums reikia tik energijos. Jūs turite suprasti. Vyro moters santykiuose reikia tik energijos. Kuo daugiau jūs energijos, to džiaugsmo emocijos ir toliau generuojate, tuo didesnį žmonės jūs pritraukite. Ir yra taip, yra kaip nekeisti, bet kažkas sakys, tai kaip, tai ką aš, pažiūrėjau, Jurgita ar dar kitos moters, tai ką aš prasta, tai ką aš neverta ten, oho, žiūrėkite. Duodu paprastą testą. Ar jūs prie jūsų kabinėjasi kokie nors murziai, nu vyrai tokie būna, apsileidėlės, mirdantis, nu ne, jis nedrįsta prieiti. Tai va čia ir yra ta hierarchija energetinė, kad jis nedrįsta prieiti prie manęs. Aš ponia. Tai va taip pat turi būti augimas jūsų į viršų. Ir kaip prie jūsų neprieina tas kažkoks pozityvus, ten verslus, smagus, ištikamas, geras, rimtas vyras, reiškia, jūs nesat tam lygyje, sakykime. O dabar jau kaip tai padaryti, kokia būti, tai turi būti ne jūsų nuomonė. Man dažnai jūs sako moteris, tai aš linksma, aš turiu tik energijos, bet sakau, ne taip, ne tada, ir taip toliau. O kaip, o va, sakau, čia tu pati turi suprast, aš duodu bazę. Nu, tas pamatą tokį suvokimą, tu jau ieškok tų moteriškų dalykų, ko reikia vyrui tam dideliam, ko jis nori. Ko tas vyras didelis, laimingas, pozityvus, ko jis nori. Ir jeigu tai duosi, be jokių NLP, be jokių tokių, kaip susirast vyrą milijonierių, be tokių aš apsimesiu. Ne, va čia turi būti. Nes viskas tai išriškės, jūs neatlaikysite ilgai apgaudinėdama save. Neatlaikysit brangiusios mano daug laiko. Viskas išryš ir pasibaigs tipo ale meilė, nes jūs nepripažinsit, kokius esat. Jūs galvosit, nutilėsiu, prisitaikysiu, bet jūs greužia. Todėl jūs turite aukti, suvokinėti, jo, suprantat, tokius dalykus daryti. Vyrui čia lengviau. Jis turėjo savo keliu ir realizuoti. Jis neturi vaikytis moterį, jis neturi būti medžiotojai, čia brėdas. Prantat? Jis nebėgioja atgal uolą ir medžioja. Prantat? Nereikia nieko medžioti. Jis turi eiti savo keliu. Kol sutiks tą. Logiškai. Kur medžioti? Ką tu primedžiosi ten? Pripasakosi pasako. Aš čia, žinai, būsiu po 10 metų. Bla, bla. Taip. Ok. Vilius klausė, kaip jaunam žmogui įsigryninti tikslus? Viliu, kas yra jaunas? Nu, kokie pas jauno tikslai? Susipažinti, kuo daugiau merginų. Pakeliauti. Išmokti kažką. Tiesiog tai ir yra tikslai paprasti. Kodėl jūs galvojate, kad tikslas turi būti kažkoks toks? Man labai keista, kad žmonės dažnai taip galvoja. Sakau, nori ko nors? Nu tai jo, bet čia taip labai smulku, paprasta, aš noriu norėti kažko kito. Ko? Aš noriu norėti kažko tokio, oho, nežinau ko, bet vat noriu. Čia vat tos pasako, žinot, eik už 3 kalnų, už 15 ten jūrų ir ten atnešk tai, nežinau ką. O taip ir užpudrina mums smegenis, draugai, suprantat? O taip ir užpudrinu. Ir mes tokie, einu ten, nežinau kur, ieškoti to, nežinau ko, ir parnešiu, ir bus man tai, nežinau kas. Nu, aš nesikeikiu, bet nusikeikčiu. Viskas. Viliau, nenoriu net erzintis. Supranti? Nepudrink savo smegenų. Viskas paprasta. Nori tačkės. Eik, nusidirbk, prasuk ir nusipirk. Patinka mergaitė, ten mergina, žinai, kiek metų, nežinau, 16, 18, 20, susipažink. Pakvieskia pasimatymą. Pasibučiok. Tai ir yra sielos augimas, branda, tai ir yra, draugai mano, va tai paprasta, pas mane ateina visokių ten būna, ačiū Dievui, aš dabar nebendrauju, tu gyvų nevedu, bet prieina svajokliai, net ten nieko nemoka, nieko nesupranta, tingi daryti, mėga iki 12, turis, aš žinai, turėsiu idėją startuolį, va tada eik tu, kokį tada, ką tu moki, tu susitvarkai savo kambarį pavilnių, susitvarkai padedi mamai, tėčiui, močiutėj, ką tu padarysi gyvenime, kad tu negali čia nesusitvarkyti. Būkit realūs.
Nu taip, suprantu, va, pasakos, istorijos, gražios biografijos, seminarai, mokymai, oho, va. Taip ir metai bėga ir nieko. Taip, ok. Taip, nepamirškite, draugai, jums galioja nuolaida. Tai, ką aš kalbu, jūs tą išmoksit. Ir jeigu jūs būsit stropus mokiniai, jeigu jūs viską pasisavinsit, viską darysit, ką aš sakau, ten aš duodu ir instrukcijas, aš ten duodu pratimų, jūs po metų mąstysit kaip aš. Jūs taip suprasit pasaulį. Ir ten viskas taip, nu, adekvatu ir paprasta. Toliau naudokitės, jūs galite pataikyti už gerą kainą. Pakvies draugą ir mokė pusę kainos. Diana užduoda klausimą, matau, įdomu. Ką patarsite tiems žmonėms, kurie neturi nei cento? Tai yra, jie nieko neturi, tik aplinkinių malonę. Nuo ko startuoti tokiems žmonėms, kurie ne tik negali pasvajoti apie savijugdą? Pavyzdžiui, iš mokyklą, bei skanesnės donos kastins jiems yra retinybė. Pirmas dalykas, jeigu esi tu tam lygyje, kuriam aš buvau kokius 3 kartus gyvenime, kai neturėjau ką valgyti, ir kai teko nakvoti mašino, ir kai teko nakvoti laiptiniai, nu, aš visą tai praėjęs, tai žinau. Ir aš galiu savo teisę leisti, nu, kas man gali uždrausti, nu, kaip ir jūs visi galite, ką norite čia rašyti, ten ir taip toliau, kalbėti apie tai, aš žinau, kas tai yra. Ir aš žinau, kaip sudėtinga ir ten atrodo neįmanoma, ir paskui po to, kai tai pranas laikas, aš galvoju, koks aš kvailys, kodėl aš nedariau tai iškart. Gerai, pirmas dalykas, jam nereikia iš mokyklos. Jis jam labai toli kito. Jam reikia paprasčiausiai išmokti išgyventi šiam pasaulį. Pirmiausia, išgyventi nemeluojant, neprašant išmaldos, nevagint, netinginiaujant. Pradėti daryti paprastus dalykus. Eiti į biblioteką. Biblioteka yra knygų, nemokama. Yra internetas, nemokamai. Ieškoti visų įmanomų. Yra dabar net Vilniuje, ten, ar nežinau, Kaune, ar yra, bet yra tokios būdelės, kur yra knygų. Skaityti, motivuotis, gauti žinias. Suprantat? Tiesiog, nes visata, Dievas, arba jis čia pats suformavo savo dabar tokias aplinkybės, dėka kurių jam yra geriausia mokintis. Suprantat? Mes viską savo pasamoningai sukuriam. Bet ne tam, kad baudžiam, o tam, kad tai yra geriausias aplinkybės. Nes kitaip, jeigu pas tą žmogų būtų viskas gerai, jis degraduotų, galbūt prasigertų ar ten persinarkomanintų. Ir dėl to jis nusileidžia ten, ai, atrodo, kaip baisu, ten gyvena šiluminiai trasoje, jeigu čia kažkoks bamželis ar dar kažkas. Bet jis turi daryti. Jis turi daryti kažką iš tos situacijos. Ir mane klausia, nuo ko, Evgenijau, pradėti, ką klausia Diana? Nu, pradėk su to, ką turi, nuo ten, kur tu esi. Žmonės sako, ne, vat jeigu aš būčiau tenai, tada aš daryčiau. Nesikeiksiu. Jie neteisiu. Ten, kur esi, reikia ir pradėti. Suprantat? Ten, kur tu esi. Čia geriausia. Man buvo irgi situacija su labai tokia, aš iki šiol prisimenu, gal tokia situacija įdomi. Ne, dvi situacijas prisimenu. Viena situacija tokia. Nu, vasarą, kur nors Vilniuje būdavo dažnai, eidavo pavalgyti vasarą, čia prieš kokias 3 vasaras. Nu, ir ateina tie, kur prašo išmaldos. Sakau, aš nedodu tai, bet noriu sėdėti. Taip. Sakau, aš tu duosiu 20 litų, litai dar buvo. Jeigu tu man nuplausi mašiną. Aš tada gyvendavau čia Vilniuje centre, netoli, nu, visiškai piešiau. Ir dabar, kai dabar prisimenu, man atrodo, sėdėjau gal Pilies gatvė, kažkur. Ir sako, ateik 10 ryto, nuplausi mašiną, duosiu tau 20 litų. Pasakiau adresą, sako, žinai tą gatvę, jo žinau, čia toks tikrinis pastatas, toks gražus, jo žinau. Aš tave lauksiu. Ir aš laukiu, jis netėjo. Ir tai nuolatos kartojasi, suprantat? Tai yra, todėl pirminis dalykas suvokti, kad žmogus pats pasirenka savo likimą. Ir kaip ir jums, kam jūsų reikia gailėšio, jūs įgausit. Negalima to daryti su savimi. Čia jau tokie dėsniai ir aš jūs pasakau irgi iš mokyklos kurse, ką mes darom. Jeigu jūs norite, kad jūs galėtų, kad jūs užjaustų, jūs sukursi savo tokią savo pasąmonėje turi tokį instrumentą, kad sukursi savo tokias sąlygas, kad jūs galėjęs užjaust, bet jums bus labai blogai. Jūs patys sukursi savo. Gi mūsų klaidus, kuris darom, mes patys darom. Mes galėjom pasielgti kitaip. Kodėl? Nes pasąmonėje mes nevaldom. Ir aš mokinu iš mokyklų išvalyti pasąmonę. Svenant išvalyti, kad tai būtų išvary, kad tai nekurtų tų situacijų, kurios atves mums į va tokias būsinas arba tokias vietas, kur labai liūdna ir tamsu. Ir antra situacija buvo, kad atėjo irgi taip pat, sako, daug pinigų, žiūri, normalus vyras nesmirdi, sako, kas tu yra, kodėl tu čia rankas turi kojas, kur tu prašai pinigų. Nu tai vat, matai, čia žinai, aš invalidas, vat, va čia gaunu ten 300 litų ir taip toliau, va čia visi ir ten tos mašinos važinėjai, sako, gražios mašinos, jiems gerai, sako, kodėl gerai, aš.
Aš buvau situacijoje, kai aš niekada ne kartą neėmiau jokių pinigų, nei iš darbo biržos, net atrodo vadinasi, nors aš daug metų nedirbęs, niekada neėmiau nei vieno ir jokios pašalpos, nieko. Tai ir su kuo aš buvau daugybę kartų, tai blogesnė negu situacijų, žiūri mane, kaip negali būti, jam taip kosmosas, sakau, žiūrėk, sakau, tu turi viską savo rankose, tu gali tai padaryti, kaip, sakau, nori patarimo, jo. Sakau, nu dabar matai, ten, aš tiesiog sakau, dabar apsižiūrim, matai va baras, matai šiukšlių primėtyt, eik, patvarkyk šiukšlius, surink, pašlok, padaryk. Tai bet tai ką, sakau, palauk, tai daryk vieną dieną, antrą, trečią dieną, kaip tu manai, kas bus po savaitės? Sakau, nu pamatys tave, pastebės, duos kavos, tu negirtas, nesmirdi, tu malonus, pavaišins kavą, taip toliau. Taigi galima tai daryti, nešti naudą žmonėms, bet mes dažniausiai taip išmokinti, vėlgi toksai, kad mesgi tave mylim, va tavo vaikeli dviratis. Ir mes sakom, pasaulis turi mane mylėti, nu tai mylėti mane turi, duoti man, nes aš šiaip esu fainas. Aš šiaip, o aš toksai, na tas, aš esu pasaulį ir pasaulis man skolingas. Yra labai daug jaunimo, kuris mano, kad jis gimė ir dėl to, kad čia gimė, jau visas pasaulis jam skolingas. Tėvai, močiutė, visi skolingi jiems. Ir tas sindromas, jisai būna, kad užsitęsia iki 19 metų. Ten 19, 19, suprantate. Todėl, plati tema, žinau, kad manau, kad jeigu tas žmogus klausytų mane, jis nepadės jam ir iš tikrųjų aš nežinau atsakymą, aš ir fondai susikūręs padėti ir viską, aš kol kas nežinau, kaip padėti žmonėms. Iš tikrųjų. Nes jeigu žinočiau, tai nu, aš tai padėčiau. Aš nežinau, o aš jums galiu padėti, kas nori, kas ateina mokinasi, jūsų gyvenimas pasikeis, tikrai. Jiem kaip pakeis, aš žinau. Aš supratau, kad pinigų dalinimas pablogina jų gyvenimą. Negalima tai. Mokintis jie nenori. Dirbti nenori. Aš nežinau, kaip padėti. Tai va, todėl, nu, aš sąžiningai visada kalbu. Aš niekada nesidedu čia. Ir ne išsivartau, kaip čia pasakyti, ne nuo atsakymo. Neringa klausia, ar yra tekę susipykti su savo žmona, ar kaip sprendžiant problemą? Tai aišku, tekę susipykti, aišku. Nu, pirmas dalykas, ką mes padarėm, mes sakėm taip, kad visada sakyti viskas, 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 nieko nepalik čia nuosėdų, niekada nenutylėti, bet kokią nesąmonę sakyti. Ir nesvarbu, kad gal tu pasakysi man ir aš tuo metu aš užpyksiu. Bet aš po to rytoj dieną, ar kada aš pergalvosiu, sakysiu, nu vis tik tai aš nesutinku, tu būni teisi, dabar pagalvojam. Jo. Arba dažnai būna tai, kad sakai, nu jo, tu teisi, pavyzdžiui, nes tai yra nepaleisto. Nes mes ką darom, kokią problemą, ir aš irgi to mokinu iš mokyklos, kaip tai tvarkyti. Nes tam reikia turėti didelę psichinę jėgą, psichinę didelę jėgą tam. Nes dabar problema konfliktas, ir mes kitą dieną pamirštam jį, ir mes nenorim vėl išjausti to, o reikia grįžti ir išjausti, kad sutvarkyti. O mes, ai, ir tai atsideda, atsideda, nu ir paskui sprogsta. Tai gal pirmą, ką mes susitarėm, nu nežinau, ar tai pavyksta, galbūt aš gal nutyliu, bet nu atrodo, kad ne. Tikiuosi, kad jinai irgi ne, nes taigi neįlįsi ten į galvą, ne? Tai pirmas viską pasakyti. Bet tai reikia tartis iš pradžių. Tai labai fainai tai yra, kad kai ten, tarkim, ten jo, ten susitari iš karto, ten nu, susitikimo metu arba pirmosios ten pažinties jo laikų ir tu tą bandai. Antras dalykas, mes prisimam pilną atsakomybę už tai, kad yra, kad tiesiog nu, nėra čia kaltų, mes esam laisvi ir mes visada galime išsiskirti, bet kai tu toks laisvas esi, tu supranti, kad tai yra didelė vertė ir tu iš tikrųjų laikaisi įsikabinęs. Ir toliau susipykstam nuolatos. Nu, aišku, nuolatos, nu, vis mažiau. Jo, vis mažiau susipykstam. Bet aišku, yra ir jų bus. Kodėl? Nes tu tik stabilizuojasi kažkokiam lygmenį, ne, tarkim, ten gyveni, taip toliau. Ir tau viskas čia, pradirbi visus konfliktukus ir tu viskas okei tau. Bet tu kaip lipi į kitą lygį, ten yra nauji iššūkiai ir vėl bus konfliktai ir pykčiai. Ir tai nėra blogai, pas jūs neblogėjo santykiai. Tiesiog tam lygmeny yra kitokios užduotys, daugiau iššūkių, jo, suprantat. Ir tada jūs vėl, kaip sakėt, pykstatės derinat. Kaip iš naujo viskas? Nu, kaip iš naujo? Nu, čia kaip gyvenat bute. Kas ten nešio šiukšlės? Nu, kaip pavyzdys, ne? Čia kas plaus, kas darys, kas tvarkys, kas neišmėtys iš kojinių. Nu, kaip pavyzdys. Ir jūs taip jūs susiderinat, viskas ok. Susitarėt, kaip yra abiem malonu gyventi. Ir dabar įsikraustote namą. Pas jus bus konfliktas. Kodėl? O kas vartus uždarys, o kas sniegą valys, o kas žolę pjaus, o kas, o dabar tas, dabar anas, ir vėl. O paskui nusipirka sodybą. Ir sodybą atvažiuoti vėl pyksarės, nes ten kažkas, nežinau, malkų nepadėjo, nei žyvino. Nu, aš taip primityviai, bet nu, gyvenimas yra toks paprastas iš tikrųjų.
Todėl, nu, mes va taip, mes va taip. Ir iš tikrųjų, tuo pačiu mes turim kiekvieną savo asmeninį problemą, kurias pasakojom, dalinamės ir vienas kitam padedam įspręsti jas. Nes mes suprantame, kad mes vis tik atskiri žmonės, mes turim savo asmeninių tikslų, aš kaip vyras, ne kaip moteris, ir turim bendrinį tikslą, būti laimingi, jo, judėti į priekį, ten, kur mes norim nueiti. Ir jo, atskirų tikslų, tai reikia pripažinti, normalu, nesulypė, kad jo, mes nevažiuojam ten į maksimą, nupirk batonų kartu, nes mes viską darom kartu. Mes nedarom dviese to, ką gali padaryti vienas, todėl galim padaryti daugiau. Taip, okei. Okay. Nu, o čia Kristina klausia, reikėtų pasakyti direktoriui, kad jis būtent neatlieka savo pareigų, o kišasi į kitų darbus. Čia gal nepasitikėjimo savo kolektyvo. Nu, direktorius nebūtinai jisai protingas, bet faktas taip, kad jisai, nu, dažniausiai statistiškai 90%, jeigu jis yra direktorius, tai vis tik tai energetiškai, pagal ten asmenybės mastą, jis ten yra. Nebūtinai jisai ten 100% ten teisus, bet būtinai, kad jisai gali ten būti. Taip pat reikia, nu, čia plati tėma, kokia dėvė mano, nu, gerai. Aš jau vėluoju, man atrodo, į laidą. Savo pamoką, ja? Gerai, nu, gerai, pasakysiu. Reikia tokį daryti. Aš visada taip sakau. Jeigu žmogus sudėsius už mane, aš visada pamato pas irgi taip pat daug dalykų. Ir aš gal neteisius, bet aš sakau, aš lochas palyginu su tavim, nes tu viršui. Jis mane autoritėtas, jis neišdidus, bet aš pripažįstu jo, sakykime, to, kad jis yra. Nesvarbu, aš galiu jį pamokinti, aš galiu patarti, aš mokinęs daugybę ten, ir kas milijoninės kompanijas turi taip toliau, mokindavo, bet vis tiek aš žiedu juos, nu, su pagarba, su to, kad, nu, vis tik tai, jeigu jis ten užlipo, jisgi nukrito, kaip sakant, ant to viršūnėsgi neišdangaus, o lipo. Todėl pagarba, priimimas taip toliau, sakykime, bosas visada teisus, net tada, kada neteisus, ne? Čia pirminė dalykas. Tada ta, tai išlaisvina, tu tada nesistari savo, tu teisėjai, o ką nežino. Nes visi pastebėjo, kad visi jie žemesnės grandies negu vadovai, direktoriai ir taip toliau. Jie visada viską žino, kaip reikia padaryti. Bet dėja kažkodėl, tai jie nėra direktoriai ir jeigu jūs pastatyti tą vietą, jie sužlytų kompaniją. Nu, tai yra statistika, tai faktas. Todėl reikia tą suprasti, čia psichologinis, vidinis toks dalykas, suvokimas apie šią situaciją. Toliau, jeigu direktorius rimlus, jeigu direktorius klausosi, tai kodėl jam nepasakyti, jeigu jis to prašo. Bet tikrai meilė žmogui duoti, ko jis nori, o ne ką nori tu. Suprantat, reikia tai suprasti. Ir aš net tai mokinu verslo mokymuose, ne, jeigu jos vedu, tai irgi mokinu, kad čia kaip klientas, reikia klientui duoti to, ko jis nori. Kaip ir direktorius yra, kaip ir žmona, kaip ir vyras. Jeigu tu myli žmogų, tu turi duoti to, ko nori jisai. Suprantat? O ne tą, ką tu nori. Turiu čia irgi, ar tas direktorius nori aukti, nori suprasti. Jeigu jis nenori, tai kam jam sakyti? Gyvenimas sudėlios į vietą, jį atleis, jeigu jis toks blogas, nu, jį mane ten, nu, jį pakeis, nu, jūs užlipsite į vietą. Kokia problema? Na, tai va čia toks. Aš bent taip gyvenu. Gerai, dar vieną galiu klausimą paimti. Bet pas mus nelabai yra. Yra dar užduotas klausimas, noriu keisti savo mėgstamą profesiją ateityje, bet dar nežinau kokią. Draugai, savo irgi taiko, mums visiems trūksta matymo. Matymo, kur aš būsiu po 30-50 metų. Kur aš būsiu, kur aš einu, ką aš darysiu, koks aš būsiu, ką aš mokėsiu, ką aš sugebėsiu, ką aš gausiu, ką aš turėsiu, kaip aš jausius, ką aš matysiu, apie ką aš kalbėsiu. Va taip reikia vizualizuoti. O ne Porsche. Va taip reikia vizualizuoti. Suprantat, todėl dar kartą aš jau baigiu, nes pas mane 9 pamoka. Ir, draugai, vat šitus mano paskutinius žodžius užsirašykite savo. Kaip reikia vizualizuoti, kaip reikia svajoti. Būtent per tą emociją, per jausmę, per pojūtį, o būtent per tai. Tuos materialius daiktus statyti, rašyti, klijuoti nuotraukas, manau, kad daug kas iš jūsų bandė. Tai veikia. Bet gali laimės netnešti. O čia, ką aš kalbu, atneš jums laimę. O tai yra daug svarbiau už viską kitą. Nes tada viskas kitas ateis taip pat. Ir aš žinau, nes aš to keliu ėjau. Todėl, dar kartą, kviečiu visus iš mokyklą į 3 mėnesių kursą, kurie, mano, patys galingiausiai stipriausiai mokymai, kurie nepaliks abejingų. Naudokitės to ypatingų pasiūlymų rytoj iki 12 valandos. Atsiveskite draugą, susikoperuokit su čia esančiais ir sumokėsite pusę kainos arba, nu, sakykime, pasidalinsite kartu po 300. Tai yra, nu, taip pigiai niekada nebuvo. Todėl naudokitės to.
Gerai, viskas. Šiandien viskas. Pasimatysim rytoj. Tikiuosi, kad ketvirtadienis pavyks. Neįskrisiu niekur. Nors draugas skrenda vėl į Monaką. Nežinau, ar skrisiu kartu. Žiūrėsim rytoj, bet tikiuosi pravesiu. Bus apie ezoteriką, apie visus tas dalykus. Galėsit irgi ruošti savo klausimus. Būtų man smagu iš tikrųjų, kad jūs irgi mane nuvestumėt, padėtumėt pravest man savo laidą su jūsų pagalba. Taigi, iš mokyklų pasimatysim, tikiuosi. Kažkas iš jūsų ateis. Ačiū visiems ir iki.